Sveiki, šis filmukas yra skirtas mano drabužiai.lt forumo nariams ir temai mūsų kosmetikos kolekcijos. Nusprendžiau viską nufilmuoti, tikėdamasi, kad tokiu būdu paprasčiau galėsiu jums parodyti tai, ką aš turiu, naudoju ir ką bandau. Taigi, kad negaišti laiko, taip maždaug atrodo tai, ką aš šiandienai išsidėliojau. Pradėsiu galbūt nuo šešėlių, nes jie būna įdomiausiai, tai yra Too Faced paletė. Jos Lietuvoje prekyboje nėra, bet tai yra mano viena mylimiausių, vadinasi Fun in the Dark. Isadora, visiems žinomi, pažįstami, pupas, keletas spalvų, Too Faced Smokey Eye paletė. Deja, man nelabai jinai patiko, tad realiai naudoju tik vieną spalvą. Toliau, šešėliai. Yves Saint Laurent vasaros leidimas. Labai gražios spalvos, tačiau deja nėra tokios ryškios, kaip aš tikėjausi pirkdama. Dar viena Lietuvoje nesančios paletės Too Faced variacija. Na, labai gaila, nes šitą sudaužiau, tikrai norėčiau įsigyti naują, bet limited edition ir tiesiog daugiau nebeįmanoma. Calvin Klein'o Vera Valetti 4 spalvos, šita dažutė mažutė buvo rasta Adore Box atras grožį dėžutėje. Teko girdėti apie ją labai daug visokių atsiliepimų, bet man jinai labai patinka. Clinique. Toliau, didžiausia susidomėjimą visų traukiantis akį yra be abejo mano ryškių spalvų paletė. Čia yra 40 spalvų. Šešėlį yra štai šios firmos, Fraulein 38. Tai tiek apie šešėlių paletes, yra dar daug pavienių. Too Faced Galaxy buteliukas, Gosho pigmentai, žali, kolistaras, gošas, tamsus šešėliai, įvairūs, buržaujus, Deborah Lancome, Too Faced'o, dar keletas dažučių gošo. Taip pat pudrų kamputis. Neseniai draugė kaip ir rekomendavo, supažindino, kad yra toksai kosmetikos brandas kaip Elfas, tad šiuo metu tikrai nemažai įsigiju šios produkcijos ir bandau. Na, turiu visokių nuomonių apie visokius produktus, jeigu ką domina, galiu paklauskit, atsakysiu iš to, ką esu bandžiusi. Skirelis lūpdažių. Kokia mergina be gausybės lūpdažių. Taip pat ryškus, natūralių spalvų, įvairių firmų. Indelis palaidų gerybių. Tušų, maskuoklių, eyelinerių, lūpų pieštukai, akių pieštukai, šešėlių pagrindas, Too Faced, klijai, netikrų blakstienų ir visos kitos moteriškos slaptos gudrybės. Lygiai taip pat turiu du indelius šepetėlių. Čia laikau švarius tiesiog ir čia atiduosiu panaudotas, tam, kad žinočiau, kad juos laikas plauti. Tai buvo mano šiuo metu naudojamas dekoratyvinės kosmetikos kolekcija. Priemonės dažniausiai įsigiju internetu per eBay iš Didžiosios Britanijos arba Jungtinių Amerikos valstijų. Jeigu jums kilo kokių nors klausimų apie priemonės, kurias matėte šiame filmuke, drąsiai klauskite. Ačiū, kad žiūrėjote ir sėkmės!